Labadiena, gerbiami mokytojo TV žiūrovai. Pradedam tiesioginę transliaciją apie specialiuosius modulius aukštesnių gebėjimų turintiems vaikams. Specialiai moduliai – naujas dalykas mūsų švietime, ar ne? Naujas dalykas, kurį pradėjome kurti prieš beveik 2 metus. Projekte, kuris yra finansuojamas ES lėšomis ir vadinasi Mokinių akademinių gebėjimų atpažinimo ir ugdymo kokybės plėtra. Projektą įgyvendina specialiosios pedagogijos ir psichologijos centras. Ir aš esu projekto vadovė Inga Nekrošienė ir šiandien su jumis drauge yra ir mūsų projekto ekspertės, kurios yra atsakingos ir atstovauja komandą, kuriančią specialiosius modulius. Tai yra mūsų Nida Poderinė ir daktarė Daiva Bigelienė. Jos atstovauja visą projekto komandą, visus žmonės, kurie deda daug darbo, kurdami specialiosius modulius mokytojams, naudojimui pamokoje, ugdant aukštesnių gebėjimų turinčius vaikus. Taigi, trumpai labai apie projektą, apie tai, kad startavom 16 metais ir turime pasibaigti jį 2018, tai yra šio rudenio spalio 6 dieną. Projekto idėja yra tokia graži, pripažįstant, jog visi vaikai turi teisę į poreikius atitinkantį ugdymą. Visi vaikai, kiekvienas vaikas turėtų būti savo mokykloje, nepriklausomai nuo to, kur jie yra, ir nepriklausomai nuo to, kokie mokytojai, kokie vaikai, kokie tėveliai yra mokyklos aplinkoje. Visi turi turėti galimybę vienodai ugdytis, ar ne, turėti vienodas galimybės nevienodose sąlygose, ar ne. Ir ką projektas bando padaryti? Mes norime sukurti, ir tą jau darome kurį laiką, ar ne, mokinių gebėjimų atpažinimo instrumentą ir aukštesnių gebėjimų vaikų ugdymui skirtus modulius, tai yra specialią medžiagą mokytojui, jau atpažinus aukštesnių gebėjimų turinti vaiką, būtent jo ugdymui. Šiam visam darbe mums padeda 30 mokyklų partnerių ir šiuo metu specialiai moduliai jau yra išbandomi mokyklose, vyksta pilotinis bandymas ir turime jau gražios praktikos tame, apie kurią truputį gal vėliau papasakosim. Ir, kaip ir minėjau, tai yra 2 dideli projektų uždaviniai, tai apie vieną iš jų šiandien ir kalbam. Taigi, specialiai moduliai kaip antrasis projekto uždavinys yra skirti lietuvių kalbai, matematikai, gamtos mokslams, 3-8 klasėms. Tai va, būtent šitą koncentrą mes dabar galime apglėpti ir būtent šiam koncentrui ir ruošiame modulius. Be abejo, visa tai vyksta draugė su mokymais, kurie jau beje ir prasidėja ir labai aktyviai kviečiame sekti SPPC internetinė svetainė dėl mokymų ateityje, nes nemažai mokymų yra organizuojami dar šį rudenį. Ir projekto rezultatai, taigi turėtume visi žiūrėti, jeigu matote skaidrę į 4. punktą, parengti ketiname 18 modulių, tai yra 18 komplektų medžiagos. 3-8 lietuvių kalbos, matematikos ir gamtos mokslų besimokantiems. Taigi, galbūt apie pačius modulių principus, kuo jie skiriasi nuo to, kas yra mokyklose dabar, bendrosiose ugdymo programose dabar, ir kokie iššūkiai ir kokie pastebėjimai praktikoje jau išbandant specialiosius modulius mokyklose. Apie tai galbūt kviesiu ekspertinį žodį tarti mūsų kolegės ir galbūt taip pat ir įdomiausia dalis to, ką mes kuriame, ką pamatėme ir ko norėtume pasiekti ir ką jums duoti. Ir lietuvių kalbos ir literatūros mokymosi moduliai 3-8 klasėms pateikiami 3 būdais. Kad mokytojai galėtų pasirinkti, tai jie yra skiriami visai klasei ir galima su jais dirbti įprastų pamokų metu. Ir juose pateikiami dar ir sudėtingesni klausimai ir užduotis gabiems. Būtent šita dalis modulių yra integruojama su bendrosiomis
programomis, naujomis lietuvių kalbos pradinio ugdymo programa ir pagrindinio ugdymo bendraja programa. Tekstai ir užduotis. Kita dalis yra modulių, kuri yra skiriama vaikams, kurie dirba su mokytojais po pamokų arba yra galimybių taip pat pateikti tuos modulius vaikams savarankiškai. Tai yra papildoma, sudėtingesnė, su mokymosi kursu tiesiogiai nesusijusi, tačiau ugdymo gebėjimus ir aukštesnį lygmenį atitinkantis darbai, tai yra medžiaga ir užduotis. Ir taip pat trečia dalis, tai yra dalis modulių, kurie yra skirti būtent tyriamiesiems darbams, tai yra nauja medžiaga ir užduotis. Pavyzdžiui, tokia yra akademinio rašymo, toks yra modulis, akademinio rašymo modulis, kuris yra skirtas būtent vaikams, kurie yra gabus humanitariniams mokslams ir socialiniams mokslams daugiau. Modulių struktūra. Kiekvienas modulis, laikantis nuostatos, kad vientisumas vis dėlto turėtų būti, nors moduliais siekiama išbandyti skirtingų tipų užduotis, ir mes jau turime ir grįžtamąjį ryšį, gavę esame iš mokytojų ir refleksijas, taip pat ir surinkę mokinių darbų pavyzdžių. Struktūra yra tokia, kad yra pateikiamas įvadas, po to yra bendras klausimas arba bendra užduotis, kuri skirta produkavimo darbams. Tai yra laikantis nuostatos, kad mūsų visi vaikai ir gabus, ir vidutinių gabumų, vis dėlto jie dirba tuo met, kai jie mato, kad darbas yra prasmingas, kad verta atlikti užduotis tam, kad jie galėtų išsiaiškinti ir tai, kas jiems atrodytų svarbu ir susiję ir su jų asmeniniu gyvenimu. Taigi yra bendra užduotis, tokia visam moduliui, ir tam, kad tu galėtum ją atlikti, būtina yra nuosekliai atlikti visas kitas pateiktas užduotis. Tuomet pateikiama mokymosi medžiaga, daugiau užduočių nei klausimų, nes laikomasi nuostatos, kad vis dėlto vaikai, kai jie atlieka produkavimo užduotis, jie teksto suvokimo dalykus išsiaiškina giliau. Ir taip pat yra po to pateikiamos užduotis siejant kūrybinį rašymą ir teksto analizę. Ir metodinės nuorodos mokytojui yra atskiruose mokytojo lapuose. Dabar, kai kalbame, patirtis yra tokia, kad mokytojai dalį užduočių išbandė su visa klase, visų modulių. Žinoma, ne visas užduotis atliko visa klasė, nes maždaug kokia, na taip, dalis didžioji užduočių yra skirta vaikams, kurie yra ketvirto ir aukštesnių pasiekimų. Ir visai klasei atlikti yra sunku. Tačiau yra svarbu tai, kad per lietuvių kalbos pamokas vaikai, matydami, kiek jie gali daug ir sužinoti, ir matydami tuos iššūkius, kuriuos jie galėtų veikti, jie vis dėlto iš pradinukų darbų matyti, jie stengiasi ir labai taip noriai bando atlikti užduotis, nors ir jiems ne viskas pavyksta. Dabar, kalbant apie pačias užduotis, žinoma, gabus vaikai, jie pereina tuos pačius mokymosi etapus, kaip ir visi kiti. Jiems reikalingos žinios, kad jie galėtų lyginti, kad jie galėtų analizuoti, sintetinti. Vadinasi, visos mąstymo operacijos yra tos pačios kaip ir visų kitų vaikų. Tiesiog, kai šitas toks trikampis, kai kalbam apie kiek kokių užduočių reikėtų vaikams duoti, jisai galėtų būti apverstas, nes vaikai labai greitai susidoroja su žemesnėmis pakopomis ir jiems daugiau laiko, tai yra su identifikavimu, lyginimu, kategorizavimu, ir jiems reikia daugiau laiko
sintezijai, hipotezėms kelti ir daugiau laiko, žinoma, sieti su kontekstais ir įvairiais kontekstais ir integruoti į savo patirtį. Beje, visuose moduliuose laikomasi nuostatos, kad baigiamasis darbas, kurį atlieka vaikai, tai būtent ir modulio pradžioje yra formuluojamas, jisai yra skirtas tam, kad vaikai integruotų tai, ką jie išmoko modulio metu į savo asmeninę patirtį, kad tai taptų jų, na, tokia aktyvia mokymosi patirtimi ir tokiais tvariais įgytais įgūdžiais. Tekstai skaitimo užduotims yra parinkti tokie, kad jie atitiktų aukštesnio sudėtingumo parametrus. Tai yra sudėtingesnė leksika, didesnė žodyno apimtis. Vėlgi reikia pabrėžti, kad tam, kad vaikai suvoktų tekstus, jie turi suprasti 95% žodžių, žodyno. Ir mes jau turime patirties tokios, kad pradinių klasių ir žemesniųjų pagrindinio ugdymo koncentro klasių vaikų mokytojai, jie sako, kad būtent dirbti su žodynu, aiškintis žodžius, žodžių reikšmes vaikams yra sunku, nes jie daug žodžių nežino, taip pat ir gabus, pavyzdžiui, tokio žodžio kaip smilga, arba kėblinti, arba dar kokių panašių. Taigi svarbiausia priežastis, lemianti teksto supratimą, kad jie galėtų po to demonstruoti ir sudėtingesnius teksto suvokimo lygmenis, yra kalbinių išteklių lygis. Taigi mokytojams, kurie dirba su gabiais vaikais, vis dėlto reikėtų atkreipti dėmesį į tai pirmiausia, kad lietuvių kalba pateikti tekstai, jie kalbos požiūriu yra turtingesnė leksika, yra daugiau, na, ir metaforų, ir pati raiška yra sudėtingesnė. Kūrybinis rašymas integruotas į visus modulius ir jisai naudojamas kaip būdas analizuoti tekstus. Tai yra įprastus teksto suvokimo klausimus pateikiant kūrybinio rašymo užduotimis, pavyzdžiui, įterpti fragmentą, kuris derėtų tekste, arba įterpti dialogą. Ir čia mes matom, kaip jie išmano ir žanro ypatybės. Ir, pavyzdžiui, jeigu jie kuria pjesės fragmentą, taip pat kūrybinis rašymas yra naudojamas kaip būdas kurti idėjas. Tai ir jas pristatyti. Ir žinoma, išmėginti įvairius skirtingų tipų ir žanrų kūrimo būdus. Čia yra vienas iš pavyzdžių, fragmentas modulio, ne visas modulis, o pati pirmoji užduotis jo. Tai yra užduotis skirta 7-8 klasės mokiniams ir yra lyginamoji skaityto ir girdėto teksto analizė. Šiai užduočiai yra pateikiamas įrašas, tai yra pantomima apie emocijas. Tema yra susieta su pagrindinio ugdymo programa Jausmų gale. Ir čia pateikiamas įrašas apie jausmus, po to yra pateikiamas negrožinis tekstas apie tai, apie žmogaus emocijas. Ir Leonido Donskio įrašas apie vieną iš emocijų, apie vieną iš jausmų pavydą. Taigi lyginamoji analizė, jinai sutelkia būtent įvertinti ir aptarti skaitomo ir klausomo teksto raiškos ypatybės, idėjas, tuo labiau, kad tema yra
yra ta pati apie jausmus, tačiau yra visai skirtingi aspektai analizuojami. Taigi, vaikams, gabiems vaikams, kuriems skiriamos užduotis tokios susidoroti su sudėtinga medžiaga, su plačia medžiaga ir gebėti ir formuluoti klausimus, ir lyginti tekstus skirtingais aspektais. Šita tokia užduotis, mes jau žinom ir turim grįžtamąjį ryšį iš mokytojų, kad jinai nebuvo lengva. Juo labiau, kad, pavyzdžiui, išklausyti laidą be pykčio, kurią ir apie emocijas, ir kai kalba mokslininkai, ir įvardinti, kokių tipų argumentais remiamasi, vaikams nėra paprasta, juolab, kad jie tokios ir praktikos mokykloje paprastai neturi. Tai kalbant apie kitus modulius, tai tie moduliai yra skirti atskirai ir literatūros pamokoms, ir literatūrai, skirti ir kalbai, tai yra kalbos dalykų analizė. Ir pradinukams užduotis integruotos. Jos yra susijusios ir skaitimas, ir rašymas, ir kalbos pažinimas. Jie pateikiami vientisai tuose moduliuose. Tai toks būtų bendras. Taip, čia tiesiog galbūt daugiau yra apie lietuvių kalbą, nes Nida dalyvauja, kuriant lietuvių kalbos specialų modulį būtent. Galbūt tai va apie gamtos mokslus labiau ir plačiau tiesiog kodėl tai turėtų būti įdomu pabandyti pamokoje panaudoti. Labą dieną. Na, aš tavauju gamtos mokslus, visus tris arba, žinot, pradinėse klasėse tai yra vienas dalykas. Ir daugiau tai vis tik kaip integruotus reikėtų žiūrėti. Pirmiausia, aš norėčiau pakalbėti apie pačius bendriausius principus, kuriuos remiantis buvo kurti šitie moduliai. Tai yra, mes atsirėmėm į bendrasias programas. Gamtos mokslai tai yra realaus pasaulio mūsų, sakant, atvaizdavimas, padedantis suprasti. Ir jisai be turinio, be kažkokio realių konkrečių žinių, nu, jau nėra. Ir dėl to labai toli kažkur nušaukti, tai yra tam tikra specifika. Todėl buvo modulių temus parinktus pagal bendrasios programas, kad galima būti, sakysim, išmokus tam tikrą dalį, temą, sritį ar ką nors iš bendrųjų programų, tai yra nuėjimas, pavyzdžiui, pritaikyti modulį, giliau pasižiūrėti. Tai yra siekis toksai, kad jokių papildomų žinių, jokių papildomų platinimų, bet gilesnį supratimą, nuėti nuo pločio į gylį. Tai yra, ar pavyko pilnai suprasti, tą parodyti, orientuojantis, kur užduotis buvo labiausiai orientuota į gylį. Kitas dalykas, kas buvo labai irgi dėta pastangų, tai yra parodyti tam tikrą patrauklumą. Kad tie gamtos mokslai, jie nėra ten kažkokia fizika, tai dėsniai ten formulės uždavinių sprendimai ar kažkas tokio, chemija formulės ir panašiai, bet jinai gali būti įdomi, patraukli, tai iš mūsų kasdienybės, tos temos tokios rinktos ieškota medžiaga gyvenimiška, kasdieniška, arba siekia perverčiamą į tokį žaismingesnį formą, sakykime, pavyzdžiui, periodinį lentelį į metro schemą, monetų naudėsniai per robotukus ir panašiai. Ir dar vienas dalykas, kadangi moduliai skirti gabiems vaikams, aukštesnių potencialų, tai visi darytos užduotys ir medžiaga parinkta taip, kad tai būtų iššūkis. Jos turėtų iššūkį. Tai nebūtų taip paprasta, lengva, bet siektų pasigilinti. Yra, kai yra, tu susiduri su tam tikra užduotim, kuri kelia iššūkį, tu ir giliau supranti, tu ir norisi. Iš tos gabių vaikų filosofijos yra tokios psichologija čia labiau. Yra, kad paslėpta, kiekvieną užduotį siekiam paslėpti tam tikrą iššūkį. Trečią dalyką dėjom irgi dažna modulį yra, pavyzdžiui, prie paskutinių užduočių, kas nors susijęs su tokiu tam tikru kūrybiškumu. Na, pavyzdžiui, kažkokią konkrečią sistemą reikia parengti modelį tos sistemos. Nupiešti, sakykime, sodybos planą pagal tam tikrus reikalavimus. Ir ar sugalvoti dar kažkokius rūšiavimo pavadinimą, dar kažkokį kriterijų, naujo grupavimo būdą. Tokia irgi tokios veiklos, kad būtų ir tam tikras kūrybiškumo potencialas atsiskleistų.
Užduotys jos kurtos kaip ir, sakysim, trims koncentrams. Tai yra 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bet yra dalis modulių, kurie yra, sakykime, sąlyginis priskyrimas. Kadangi gamtos mokslas mokosi koncentriškai, grįžtama prie tų pačių temų vis aukštesniam giliau mokomisi, tai ir šitas galima modulius pagal tematiką pritaikyti tiek, sakysim, 6 klasė, tiek 8. Yra modulių, kur ir taikymo, kad buvo perskirtas, sakysim, ten 6, panaudojo 8. Jokių problemų, nes vis tiek užduotys yra skirtos, kai juose yra ir lengvesnių, ir sunkesnių, ir toksai sąlyginis perkelimas gali būti. Dar vienas aspektas, tai yra tokia ketvirtoji visuminė gamtos mokslo dalis, tai yra tyrimai. Ir tuose moduliuose tai buvo integruota. Integruota kartais tai buvo pas kaip ir kažkoks tyrimas paimtas nagrinėtas, o kartais tik tam tikri elementai. Pavyzdžiui, informacijos pateikimas kitų būdų ją apibendrinant. Arba prieštaringos informacijos sulyginimas, argumentų prieš ieškojimas, prieš ir už, prieš pastatymas informacijos, papildymas. Ir įvairiausių tokių elementų ir tik ana universalus jie tinka visiems trims gamtos mokslams, vyresnėse klasėse arba ten bendriesiems. Ir stengiamasi įnešti. Dar, jeigu žiūrėti apie pačią struktūrą, pateikimas toksai apsispręsti apie gana tokio standartinio, sakyčiau, įprasto gamtos moksluose gana, tai yra vieno modulį yra pateikima įvadinė informacija ir klausimai. Klausimai nuo lengvėjančių link sunkėjančių gali būti tarpinis papildomos informacijos pateikimas. Struktūra buvo planuota, kad moduliai 10-15 minučių, sakykime, užtrukta, tai galėtų pritaikyti pamokoje papildomai į tą temą dirbant, arba po pamokų, pamokiniai, nors dažniausiai gamtos mokslai būreliai yra daugiau praktiniai, naudojami išėjimai laboratorijose darbas, bet tai būtų toks, irgi galėtų būti priderinti ir prie šitų laboratorijų darbų tokius modulius. Tačiau gavusi ir kur ilgesnį realį, kai yra, buvo bandoma, tai tos 10-15 minučių, ne, dažnai tai užtrukdavom gerokai ilgiau. Toliau prie kiekvieno modulio buvo parengta mokytojų rekomendacijos, kaip mes taip salginai pavadinim, ir kiekvieno modulio nurodyta gebėjimai, kokius gebėjimus tu. Tai bus pasibėti, kad tai vienos saliginai kažkokio vieno dalyko, kai kur gali tik tai dviem dalykams, netgi visiems trims dalykams, pagal gebėjimus bus matoma. Pateikti raktiniai žodžiai, ieškoti papildomus, jeigu tų informacijos, tai yra akcentai, kas tuose moduliuose tokie raktiniai. Ir pateikiami tokios kaip rekomendacijos naudojimo, tai yra kokio maždaug klasėje labiau orientuota, ką reikėtų prieš tai, kad būtų išmokę, kokius turėtų gebėjimus pasitikrinti, ar kažką papildomai pasidomėti, ypač jeigu tai susijęs su tyrimais. Kažkokių grafikų gal braižymo reikėjo, ar planavimo įgūdžių. Ir ketvirtas tai yra atsakymai. Atsakymai, tangi užduotys ir moduliukai skirti gabiems vaikams, aš kartu gal suprasti, kad bus atsakymų dažniausiai ne vienas. Nu, kai kuris jau užduotys to reikia, ten skaičiu, kažką suskaičiuoti, konkrečiai ten elementą rasti, dar kažką, bet daugumų užduočių jų yra ne vienareikšmiškai. Tai yra pateiktamas kaip gairis, kas tas minėtame atsakyme turėtų būti. Ir ypač, kai, žinoma, dirbant su gabiais vaikais, žinoma, kad jie labai kūrybiškai gali pateikti pačių įvairiausių atsakymų. Tai yra nurodyta daugiau tokie kaip esminiai aspektai. Dėkui labai. Tiesiog tas toks bendras papasakojimas tikriausiai yra įdomus. Ačiū labai projekto ekspertėms mūsų. Kas turbūt jums besiklausantiems yra įdomu ir aktualu, išgirsti yra viena, bet tiesiog ateiti, pabandyti yra kas kita. Labai gaila, kad projektas baigėsi su minimaliu kiekiu mokymų, tačiau mes norime, planuojame ir tikimės, kad tų mokymų apie specialiosius modulius tiek pradinių klasių, tiek lietuvių kalbos, tiek gamtos mokslų ir matematikos, kurios galbūt šiandien nepristatėm, bet matematikos gal ir nereikia pristatyti, ją tiesiog reikia paimti ir spręsti, ar ne? Tai mokymai mokytojams buvo organizuojami, yra organizuojami ir bus organizuojami, tikimės jų turėti tikrai nemažai.
kviečiame dalyvauti, išbandyti, nes kad gabiems vaikams tai nėra lengva, galbūt ir ne kiekvienam mokytojui yra lengva. Tai tiesiog tokį, to, kas yra beje normalu, dėl to tie mokymai reikalingi ir labai kviečiame. Ir kur rasti visą informaciją? Tiesiog apibendrinant pasakysiu, kad informacija apie renginius ir specialiosius modulius, jų PDF variantus, turėtumėte jų ieškoti mūsų centro internetiniai svetainiai www.spc.lt. Moduliai ten neatsiras anksčiau negu rugsėjo pabaigoje, dėl to, kad mes dar pabaiginėjame pilotinį bandymą, vykdysim redakcinius darbus, iliustracijas tobulinam ar ne ir visą vizualiką. Na ir rugsėjo pabaigoje planuojam patalpinti savo internetiniai svetainiai, kad galėtumėte parsisiųsti, naudoti pamokoje, kaip visiškai paruoštą medžiagą vaikams, kurie galbūt ne tik gerai mokosi, ta prasme ne tik rodo gerus akademinius rezultatus, bet ir tie, kuriems galbūt neįdomu klasė dėl vienokio ar kitokio priežasčių, arba kuriems šiaip trūksta iššūkio. Ir tai yra užduotis, tai yra medžiaga, net ne užduotis, su paaiškinimais mokytojui, vaikui ir su daug papildomų dalykų, kurios galite drąsiai išsibandyti patys pamokoje. Ir jeigu yra neiškumo atvykti mokymus apie tai, tai būkite aktyvus, kviečiam ir įdomus dalykai kuriasi, tikimės ir atgalinio ryšio visuomet, prašom. Ir ačiū labai už jūsų laiką.